Kaip leidžiate penktadienio, šeštadienio vakarus? Tai į klubus vaikštau. Ar turite mėgstamus naktinius klubus? Principe taip, bet dabar labai blogai su naktiniais klubais Vilniuje, nes joks normalus face kontrolas neegzistuoja. Iš vis prieina visokių studentų, ubagų, varguolių, nesąmonė kažkokia. Praeitą savaitgalį iš vis mačiau bičą su akiniais. Nu, ne nuo saulės akiniais, o su normaliais akiniais, baltais. Tai kur su tokiais akiniais į bibliotekas vaikščiot kažkur, o ne į klubus naktį? Ačkarikas kažkoks. Kas jums svarbu renkantis klubą? Nu, tai kaip ir sakiau, kad neprieitų varguolių visokių studentų ten ubagų, nes paskui nusiperka mažą alaus bokaliuką ir trysia dalinasi visą vakarą sėdėdami. Nu, kur čia matyta? Reikia, kad kainos būtų didelės, tada tokia, nu, neva natūraliai atranka gaunasi. Ir ką? Nu, ir aš galiu ateiti, ir tada mergaitės tokios ateina, dėl kurių tos pinigus ir norisi leisti. O kitur? Nu, kur kitur? Kitur iš vis neįmanoma nueiti. Sėdi visokia bohema, neformalai ir vegetarai. Tu tai iš vis nekenčiu. Valgo tą savo salotos lapą ir gurkšnoja pigų vyną. Nu, kur čia matyta? Ir dar klausosi tuo aborigeniškų būgnelių. Intelektuali publika, matai. Kodėl jūs jų taip nemėgstat? Nu, kur čia mėgsi? Paliegė, perkarė kaip po Černobylio. Vieną, kad lėkiau su hameriu, tai nuo vėjo gūsių iš vis nuputė tolyn. O kai lieja lietus, tai specialiai, manau, per balą pavažiuot, kad aptaškytų. Sugrįžkim prie klubų. Kokios merginos jums patinka? Nu, normalios, gražios, kad, nu, kraipytųsi, šoktų gražiai klubuose, užpakaliuką, viską. Net nereikia daug ten rengtis, kad krūtinė liptų, viskas Bambo, Svarovski, nu, normaliai, kad būtų. O ne, o tai vieną kartą iš vis mačiau paną su megstiniu ir keliam. Tai tu tai eik į mišką su tais megstiniais barsukus gazint, o ne naktimi klubus čia pas vyrus. Kainos, merginos, face kontrolas. Pagal šios kriterijus ir renkatės klubą, taip? Nu ir dar kad fotkintų. Vis tiek, jeigu klubas geras, tai ten tikrai bus fotografų iš žurnalo. O jeigu nėra fotografų arba kitų milijonierių, nu tai ko tenai, aš ir namie galiu atsidaryti barą ir prisigert vienas. O klubai skirti, kad pasižmonėtum, pasikultūrintum, ar su kokiu pripambusiu gelažniku pasifotkintum. Paskui įdeda žurnalą, varguoliai mato mane žurnale ir dešas perka mano. Ir jums naudinga? Nu tai visiems naudinga, išskyrus tos varguolius, kur tas dešas perka. Nes turbūt tos mano dešose tai tiek pat maistingumo, kiek žurnale. Ir tai, tą žurnalą suvalgęs turbūt labiau pasisotintum, negu tas mano dešas.